Kukas, kad dabar tu negali šnekėti, nes esi įsikabinęs vietą. Supranti problemą mano, ką? Supranti mano problemą. Kaboklį tau. Kukaska. Kas čia? Kamaliukas? Imk. O ką duosi man? Ką man duosi? Imk. Duos man kažką duosi. Ai, tu kūkai, kaip tu negražiai darai. Kodėl tu taip darai, ką? Kas čia, Kukaska? Kas čia? Kamaliukas? Būti kilotė? Man duoti. Mua, koks fainas bičias. Kašik. Ne, šis atai jau dėvų. Kai čia dabar? Kukaska. Ai, tu, judykas paukštis. Kukaska. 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 Kukaska.